patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Sveiki visi, jungia mūsų pokalbį. Šiandien studijoje Darius Antanaitis, gynybos ekspertas, Lietuvos kariuomenės atsargos majoras. Labas. Sveiki. Praėjusį kartą šitoje studijoje, nelabai seniai, viešėjęs Tomas Janeliūnas, baigėme pokalbį nelabai geromis nuojotomis apie horizonte kylančią, pasak jo, tobulą audrą. Iš Vašingtono grįžęs politologas įspėjo dėl kelių itin nepalankių scenarijų mūsų regionui. Kažką panašaus anksčiau yra kalbėjęs ir Robertas Petrauskas, kai kurie kiti, ką tu galvoji apskritai apie tą tokį išrenka kažką Amerikoje, prasideda kažkas prie Taivano, Korejos pusėsalyje, artimiai rytai galutinai subyra ir tada kažkas čia pradeda darytis. Na, apokaliptiniai vaizdai visą laiką labiau patrauklus negu kažko tai pozityvus veiksmai, tai baimės visą laiką įdomiau skaityti negu normalius dalykus. Tačiau, jeigu pasižiūrėti bendrąjį paveikslą, tai taip, tai prasidėjęs karas Ukrainai, kai Rusija užpuolė pilno masto karas Ukrainai prasidėjo, tai be abejo, tai Rusai neįvykdė savo tikslų, nors mes dažnai sakom, Rusija pasiruošusi ilgam karui, nevelinai nebuvo pasiruošusi ir dabar nėra pasiruošusi jinai. Tai po įsitraukimo vakarų ir Jungtinių Amerikos valstijų, tai irgi logiškai mąstant, tai ką rusams reikia padaryti, tai turbūt reikia sukurti įtampą tam, kad dėmesį perkelti į kitą vietą. Tai tokia įtampa yra Izraelis. Tobula audra viena iš, ten stiklinė, nestiklinė, čia neįsmė, nes na, Izraelis labai įtakinga valstybė planetos mastu. Bet tai nepavyko, kad visiškai visas dėmesys būtų nukreiptas nuo Ukrainos link Izraelio, nes Izraelis ir pats sugeba apsiginti daugmaž. Na, tada kita turbūt įtampo zona galėtų būti Balkanai. Ten irgi rusai kažkas su serbais bandė daryti. Kosovo albanai taip pat bandė konfliktuoti su serbais, kur po to NATO vadovas pasakė, nu, žiūrėkit, nu, hebra, nu, jūs bent pasitarkit prieš darant su sąjungininkis, kuri užtikrino jums saugumą. Na, ir tada Taivanas atsirado vėlgi. Ir dabar vėlgi Šiaurės Koreja. Bet iš kitos pusės, jeigu mes pasižiūrėsim, ar tikrai už viso to stovi Rusija, atvirai pasakęs vakar aš pagalvojau, kad ko gero, kad ne. Nes vis dėlto Kinija jinai valdo tą visą tą dalyką, bent jau man taip atrodo, iš mano to pečiaus aukščiai žiūrint. Nes jeigu mes pažiūrėsim, kodėl Kinams apskritai reikia tai daryti, kodėl jiems reikalinga ta dėmesio nukreipimas Amerikos nuo Europos ir nuo visų kitur, bet turščiai netgi Amerikos supančiamas kažkur tai kitur. Nes jeigu mes pažiūrėsim į gaublį, tai vienintelis būdas išeiti į jūrą lėktuvnešiams Kinijos iš Šanchajaus, tai yra praplaukti arba pro Japonijos salas, kur kontroliuoja ir Japonai ir amerikiečiai, arba po Pietų Korejos salas, kur irgi Pietų Korejiečiai ir amerikiečiai, arba dar vienintelis išėjimas yra pro Taivaną. Ir ten taivaniečiai kontroliuoja tą išėjimą. Taigi, jiems reikia kažkaip tai kinams išėti į ramų į vandeniną. Tai tokiu būdu, kad išėti į ramų į vandeniną, to reikia arba politiškai, arba karinė prasme užimti Taivano salą. Dabar apskritai, o kam iš viso išėti kinams į ramų į vandeniną? Na, vis dėlto 1,4 milijardo žmonių reikia kažkaip pramaitinti ir aprūpinti ir energetiką. Nebereiko, kinai sako, kad jie dabar yra Arktis valstybė ir kartu su rusais dalyvauja Arktis mokymuose įvairiuose. Ir plus dar kinai įkūrė didelę bazę Afrikoje. Bet kas tu esi toks, jeigu tu negali paremti savo karius toje Afrikoje, tai tu reiklingi lėktuvnešiai. Jeigu tai visą sudėti paveiksliuką, tai man per tą konspiracinę teoriją daugiau atrodo, kad čia kinai labai tobulai gražiai sužaidė. Ir kadangi ten nepavyko, Izraelė nepavyko, Balkanos nepavyko, tai dabar va sužaiskim su Šiaurės Korejiečiais. O dėl tų rinkimų, na, kiek tų rinkimų jau buvo? Ar buvo bent kartą apokalipsė? Nu, kažin, kad, ko gero, kad ne. Bet aišku, malonu taip pat rygirinti, kas bus, jeigu bus. Visą laiką mes sako, europiečiai, jie viską pamiršo, nors mes patys pamiršo, kad mes europiečiai. Mes netgi kartais perimam rusų posakį, kad kolektyviniai vakarai. Tai mes ir esam kolektyviniai vakarai, jeigu pagal rusus. Tai va, tai kalbant apie apokaliptinės vaizdus, aš manau, kad ne. Nes mes pakankamai gerai sukamės tam, kad neprasidėtų trečias pasaulinis karas. Tai tie žmonės, kurie linkia manyti, kad stiklinė yra labiau tuščia negu pilna, iš dalies turbūt nesąmoningai, o kažkokiame pasąmonės lygyje aidi, tokį sukuria aido kambarį Rusijos norą, kad visgi čia būtų tokio įsitempimo be rezultato, ar ne? Nes, nu, akivaizdu, kad mes kalbėsime apie tai, ką reikėtų daryti, bet kaip tada rasta balansą? Bijoti nereikia, bet reikia ką daryti? Stebėti ir daryti išvadas turbūt?
Tai normalu, kad mes bijom kažko, arba pergyvenom, netgi tu gauni atlyginimą ir vis tiek bijai, kad jo neužteks, nors tu vat, kišenį turi pinigų. Nu, tai, tai normali būsina, kad tu, netgi jeigu viskas gerai, tu pergyveni. Nu, pergyvenimas tai yra normali žmogaus būsina. Tai, o vėlgi, kas bus, jeigu bus, pavyzdžiui, apie tą pačią Rusiją, nu, visur turi būti kažkoks tai tikslas. Nu, niekas nedaro, kaip mes sakom, Rusija mus puls, nes mes daug prisikalbėjom, nu, niekas taip nedaro. Tai vis tiek kažkoks tai tikslas turi būti. Atvarai pasakęs, aš dabar savo liniją pratęsiu, kai sako, kad Lietuva bus užpulta pirmoji eiliai. Dabar tam, kad užpulti Lietuvą, tu turi užtikrinti dominavimą Baltijos jūroje. Tai yra, tu turi atkirsti ir jūros kelius, ir oro kelius, ir sausumos kelius. Na, sausumos kelius, tai problema nėra. Tam, kad tau atkirsti oro kelius ir jūrų kelius, tau reikia aktyvuoti laivyną Baltijos. Baltijos laivynas yra Sankt Peterburge ir Karaliaučia. Tam, kad išeiti iš Sankt Peterburgo, tau reikia praplaukti tarp Estijos krantų ir Suomijos krantų. Reiškia, tau reikia užtikrinti saugų praplaukimą tarp tų dviejų valstybių. Taigi, pirma fazė viso to, tai ką tau reikia padaryti? Tau reikia užimti abudu krantus. Taigi, ar mus pirmus puls ir kodėl mus pirmus puls, aš nelabai įsivaizduoju. Tai jeigu bus pilno masto karas kažkoks, tai manau, pirmieji nukentės, ko gero estai. Bet profesorius Jeniliūnas įvardijo kitokį scenarių, sakydamas, kad galbūt net nebūtinai reikia dabar čia kinetinio kažkokio tai poveikio, kad jisai tokį, man atrodo, jau kažkur girdėta, gal pas poną Aristovičių įvardinta, kad paima dvi divizijas ir jas paslenka link Daugpilio ir sustoja ir žiūri, kas čia darosi. Tai tos dvi divizijos, jos čia iš vis gali kažkaip atsirasti, dar yra toks daiktas pas juos laisvas, nu visų pirma, ir kas iš to, jeigu jie čia jas kažkaip tai dislokuoja, grinai kaip psichologinį ginklą poveikį. Tikslas, ką tu nori to pasiekti? Visame kame, kada tu... Suskaldyti NATO? Suskaldyti NATO, tai yra žymiai paprasčiau. Net Vengrija skaldo, nesuskaldo. Nu, tai suskaldyti NATO vėlgi, kas iš to, kažto suskaldymo. Tai reiškia, kiekvieną valstybę tu turi nueiti ir suskaldyti, bet to... NATO yra kelios kertinės valstybės, tai reiškia, tau reikia pakirsti jų pasitikėjimą arba kad jie išeitų. Kaip tai galima padaryti? Pagrindinis tiekėjas saugumo NATO yra Jungtinės Amerikos valstijos. Tai geriausias būdas, tai jos kažkaip nukreipti visą dėmesį į Iramą ir Indo-Pacifinį tą regioną. Kaip tai padaryti? Tai reiškia, sukelti tam įtampą. Kinai galbūt. Filipiniečiai irgi sako, kad mes pasirašėm sutartį su amerikiečiais, jie turės mums padėti. Gerai. Dabar AUKUS, ta vadinama, tai Australijos, Didžiosios Britanijos ir Jungtinių Amerikos valstijų alijansas, jie labai stiprina savo buvimą šitame regione. Gerai, tu atitraukiai tą Ameriką iš tenai, bet tu atitraukiai dėmesį, bet nesuskaldiai. Dabar dvi divizijos tu atboginiai Daugpilį. Ir ką tu darai, kiek ten, ką, ta prasme, tikslo nėra. Tai jeigu tu kažką tai darai, tu visą laiką turi turėti galutinį tikslą, arba kaip paskariškios yra uždavinys, tai, kad tu iš principo turi įvykdyti, ir tada užduotis. Užduotis remia to uždavinio įgyvenimą. Dabar atbogina Rusija dvi divizijos į Daugpilį. Taigi, koks tavo galutinis tikslas? Koridorius į Karaliaučių? Koridorius į Atlanto vandenyną? Nu, gal užtenka kokio ultimatumo, tarkim, ir kad... Apie ką ultimatumas? Kad pasitrauktų? Nu, išstoti iš NATO. Išstoti iš NATO, gerai. Išstoti iš NATO tu turi dvi divizijas. Iš kur tu jas turi? Dabar mes kalbame apie tai, kad šiaurės koriečiai atėjo į Rusijai, pagalba Rusijai. Dabar čia jau ta domi linija tokia gaunasi. Per pilną mastą ir prieš pilną masto karo prieš Ukrainą Rusijai sakė, mes turim tiek ginkluotis ir amunicijos, kad aš šakės čia visus užversim. Ką dienos pabaigoje turim? Perka iš Šiaurės Korejos ir iš Irano, nes savų neturi. Kai mes sakom, per 6 metus atsistatys ne hebrytė. Jie sunaudoja nuo antro pasaulinio karo taupimus rezervus. Gerai, tada jie sako, mes turim žmonių, kiek nori. Nu, ne, hebra, vėl jis kreipiasi į Šiaurės koriečius, kad, nu, duotų jiems mėsos. Mėsa mainais į brandalinės technologijas. Rimtai. Ir dabar tu save pozicionuoji Rusiją kaip aukštų technologiją, galingą valstybę ir kreipiesi į Šiaurės Koreją, kurios biudžetas yra kaip filosofijos kurso studento sesijos pabaigoje. Logika kažkur. Tai vadinasi signalai, kuriuos gali traktuoti kaip didelės grėsmės ištakas, iš tikrųjų gali būti skaitomi visiškai priešingai. Tai, kad Rusija įtraukinėja tuos šahedus, kas ketvirtą nesprokstantis vėdinį Šiaurės Korejos ar kas trečią, tai nėra kažkokios jos didėjančios galybės, bet kaip tik atvirkščiai galimai, ar ne, požymiai. Na, prisiminkim pirmas rusų ekspedicijas į Šiaurės Koreją dar iki to. Tai jie visą laiką Šiaurės Koreičius iš aukštai žiūrėjo.
Tai o dabar atvažiuoja, jie prašo jų. Jie prašo pagalbos, prašo parduoti sviedinius. Ir kurie čia jiems duoda, nes nu, kažko tai mainai turi būti. Nu, čia nėra draugystės, kai sako, tenai kinai draugai rūsų. Bet jie maistas aktualiausia, man atrodo. Aš nemanau, kad jiems maistas, nes jiems aktualiau turbūt yra brandulinė bombų susprogdinti, nes, pavyzdžiui, pas juos sunkvežimai yra varomi malkomis. Ir čia nebairis, nes visa nafta, jie yra sankcionuoti ant naftos, eina kariuomeniai. O civiliniai sunkvežimiai varomi tai dujų generatoriai vadinami, nuo antro pasaulinio karo dar vokiečiai naudoja, tai yra, kada tu malkom kūrinį, iš medienos jis įskiria degusios dujos, jis maitina vidaus degimo variklį, taip mašina važiuoja, žiauri toksiškas dalykas, nu, šonuoliai. Tai aš nemanau, kad ten jau tos draugystės visos yra ir kad šiaurės kariečiams reikia maisto. Nu, labai abejoju. Bet tengi Kinija, nu, jis yra augintinis Kinijos visų pirma, negu Rusijos. Turbūt jie galėtų atsisakyti tos ideologinės senovinės draugystės su Rusija, nes be Kinijos jie viso gero. Tai kiek Kinija į šitą dalyką gali leisti avantiūrą, kitaip tariant, kiek čia tie, kurie čia gali išmežuoti rytų už 10 tūkstančių kilometrų fronte? Visų pirma, vėlgi, ko reikia Kinams? Kinams reikalingi resursai. Vėlgi, atmeskim visas emocijas, myliu, nemyliu, čia nesąmonė, čia viskas pieva arba bija arba džiaugiasi, čia va, masėms pamaitinti. Ko reikia Kinams? Visų pirma, Kinai turi labai ribotas gamtinės resursus arba iškasinas. Dėl to jie ir viešinasi į Arktis regioną, nes ten daug to visko. Dėl to jie vagia iš Afganistano lytį ir dėl to jie įkūrė bazės Afrikoje. Bet vėlgi, jiems reikia kažkaip tai tenai dominuoti. Ką reiškia dominavimas? Kada tu užimi kažkokį tai kolonizuoja valstybė, tu iš juos pumpuoji resursus. Tam, kad pumpuoji resursus, tu turi užtikrinti saugumą ne tik tai toj valstybėje, bet ir logistinių linijų. Taigi, ką Kinams reikia, kur yra problema? Problema tai, kad Kinams ne tik tai išeiti į Ramųjį vandenyną, bet taip pat ir išplaukti į Atlanto vandenyną tam, kad pasiekti Afrikos krantus. Aišku, tu gali plaukti per Pietų Ameriką, bet tada yra problema ten nu, sunkiai praplaukti. Per Panamas kanalą tai irgi sudėtinga. Tada to reikia praplaukti per Indijos vandenyną, per Indijos vandenyną, praktiškai kontroliuoja Filipinai, su kuriais jie dabar aktyviai konfrontuoja, ir Australija. Tai Australija yra pasirašusi gynybos sutartys arba bendradarbiavimo sutartys su aplinkinėm valstybėm. Tai vėlgi, tai jiems kažkaip tai reikia išėti. Tam, kad išėti, jiems, Kinams. Jiems, tiems Kinams, reikia supančyti tą demokratinį pasaulį, kad jis būtų nukreipęs dėmesį kažkur tai kitur. Kaip tai padaryti? Šiaurės Korėja, taip, jinai visą laiką ant pavadžių laiko visus tenai, tai iššauna raketą, kuris sprogsta ore, tai iššauna raketą, kur sudūžta kažkur tai ir panašiai. Taigi, kas naudinga Kinams? Kodėl Kinai tai galėtų daryti? Tai vėlgi, resursai. Jiems reikia varyti savo technologijas, jiems reikia maitinti savo gamyklas. Prisiminkim, kaip jie statė tuščius miestus, po to jos sprogdindavo, nes tiesiog reikia išmaitinti 1,4 milijardai. Dieve man, tai kokie milžiniški kiekiai, kaip jie dauginasi, aš nesivaizduoju. Tai, Ir tau reikia tą visą po to parduoti produkciją. Kur tu parduosi? Nu, tu neparduosi šiaurės korėjiečiams. Nu, turbūt nepirksta. Ko gero, vėlgi, yra Europos Sąjunga ir Amerika. Ir dabar, jeigu mes taip pažiūrėsime, iš mano bla bla bla, tos mišainės baltos, Kinams reikalingi resursai tam, kad užmaitinti fabrikus, fabrikai turi pagaminti kažką tam, kad parduoti normaliam pasaulyje tos produktus. Ir to pačiu tau reikia užtikrinti freedom of movement. Taigi, ką tu gali padaryti? Tai tau reikia kažkaip tai užtikrinti, kad tu esi galybė, kad su tavim skaitytusi. Tam, kad užtikrinti, kad tu esi galybė, su kuria tu su tavimi skaitytusi, tai tu turi atsistoti ant lygių šalia Jungtinių Amerikos valstijų, Australijos, Didžiosios Britanijos, Prancūzijos. Tai reiškia, tu turi demonstruoti, projektuoti jėgą. Kas yra iš tos ekonomikos, jeigu tu negali apginti savo ekonomikas, kaip Europos Sąjunga? Mes fantastiškai gera ekonomika, bet mes bedantė ekonomika, nes tu privalai gebėti apginti savo pinigus. Gal, tai va, tai mano galva, tai Kinų pėtskas čia galėtų būti. Ir tada, kaip tau pačiam atrodo, čia yra geresnis scenarijus, negu kad Rusija čia viską tai pati įveiks, nugalės, kad jinai yra visgi nykštukas sėdintis kišenėje šito kylančio monstro, ar visgi čia už šitos lypi didesnė grėsmė, nes man ta grėsmė nelabai aiškiai dėliojasi, kaip tu gali eiti karą su tuo, kas tave maitina, ta prasme, kad visos rinkos esminės tai yra ten, ką tu nori nugalėti, tai kas bus, kai tu juos nugalėsi. Tai čia labai keistas įėjimas Kinų. Iš tikrųjų, nes Kinai kariauja tai svetimo brankom iš tiesų. Nes jeigu Kinai save pastato, kad jie gali suvaldyti tą visą jovalą, kurį patys iš tikrųjų sukuria arba rusai sukuria, nu tada tvarkoja, tada Kinai paima ir tą rūsų. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.